visų pirma, jūsų mintis apie rungtynes, kas nesigavo šiandien? Jeigu atvirai, tai viskas nesigavo. Absoliučiai nedarėm tai, ką buvom susitarę, ką žiūrėjom. Tai sunku paaiškinti. Gal tas play-off'ų jaudulis kažką paveikė, žinot, kiekvienas pagavom tą gerą bangą, visi išsivedė, gal kažką norėjo kažkiek tai kiekvienas norėjom gelbėti tą padėtį ir, sakau, pradėjom griūt kaip kortų namelis ir sakau, labai nei kažkur, nei labai gynyboje, nei palime, tai iš viso nesiekėm, ką mums starė. Kas gal konkrečiau, Fenerbahčio gynyboje, kaip maišė? Realiai, tai iš tikrųjų niekas nemaišė, nes tikrai, kaip pasakė, tai taip ir gynėsi, tai tik nežinau, kodėl nedėjo į tas galvas, kaip, nes viskas buvo tiesiog lygiai taip pat, kaip planavom, tiesiog kamuolys niekaip nenaidavo ten, aišku, nėra paprasta kamuolį nuvesti ten, kur mes norim prieš Fenerbahčio, bet sakau, viskas buvo tikrai pasakyta ir padėta. Viskas vyko lygiai taip pat, kaip ir planavom. Tiesiog, sakau, gal tas kažkur tos galvos pamestos, kažkaip skubėjom, sakau, labai viską norėjom greitai, staigiai padaryti. O gal čia, sakau, reikėjo tokios šiek tiek ramybės. Fenerbahčio du kartus matėt reguliariam sezone, kiek jinai yra kitokia play-off režimas dabar kitokia? Čia apskritai play-offai, sakau, sunku kažką čia labai lygiai neturim, mes čia irgi to play-offų bagažo 10 metų išėlės, bet sakau, aš manau, kad jie parodė, kaip reikia įeiti į tokias pirmas rungtynės. Aš manau, kad pradžioj dar iš tikrųjų labai, labai neblogai stovėjom, kažkiek tai atsakėm į tą visą ir laikėm į šalia, bet tik tai pamėtėm koncentraciją keliom atakom, pasipylė keli tritaškai, antroji pusėje nesubaudavom. Į tą bonusą neįėjom, žinot, pabėgo ten to 10 taškų, paskui jau nusiemė galbūt jiem tą įtampą, kuri galbūt, manau, kažkiek tai šiek tiek tos pirmos rungtynės kažkiek slėgė ir paskui jau nuvažiavo traukinys. Ar gali tokios rungtynės būti puikiai mokomoja medžiaga, kad nežaisti jau ketvirtadienį? Tai jis minėjo, kad, sakau, žiūrėsim lygiai tą patį video, ką žiūrėjom prieš varžybas. Tikrai, manau, niekas nepasikeitė jokios tokios nei taktinės, nei tos pačios mūsų klaidos. Tai, sakau, bandysim, analizuosim, žiūrėsim, kažkiek reikia pagaliau dėtis į tas galvas ir sakau, čia niekas dar neprarasta. Reikia tik tai nusiraminti visiems ir žaisti savo žaidimą. Ačiū.